Šiandien tarptautinę mokytojo dieną Kėdainių miesto rotušėje jau 12 kartą buvo paskelbtas nominacijos metų mokytojas nugalėtojas. Juo tapti pretendavo 5 pedagogai iš įvairių rajono ugdymo įstaigų. Šį kartą šis titulas atiteko istorijos mokytojui Vaidui Grišinui iš Josvainių. Na, mokytoju jau dirbu 24 metus, aš jau 13 praleidau Josvainių gimnazijai. Ką reiškia metų mokytojo titulas, tai atvirai sakant, dabar gal neįsivaizduoju, tikriausiai reikės, kad praeitų kažkiek laiko tarpo. Aišku, kas šauna į galvą, taip jau dar blaiviau mąstymą, ko gero, tai vis tiek didžiulė garbė, kad tu esi kažkaip įvertintas, kad visas tavo darbas ne šiaip koks nors, vat, ne tas nuo 8 valandos iki 3, bet kažkas daugiau tikriausiai. Metų mokytojas įsitikinęs, kad svarbiausia pedagogo pareiga tikrai ne vien akademinių žinių suteikimas. Mokytojo pareiga, nesvarbu, kokio dalyko visų pirma, tai ugdyti dorą žmogų, pirmoji eilėje. Ne akademiniai rodikliai yra svarbiausia. Labai svarbu stipri asmenybė su vertybėmis, nuo kurių, mano manimu, šiuolaikinėje visuomenėje mums ir trūksta. Kas yra didžiausias jūsų pasiekimas? Klausimas labai sudėtingas, labai, nes nežinau, tiesiog, jeigu tokie, taip jau, sakykim, ką galima, paliesti, sakykim, skaičiai rodo, tai aš, pavyzdžiui, labai džiaugiuosi, kaip iš tikrųjų tie, kad ir būtų keista, kad ir skaudu, kad taip aš kalbu apie valstybinius egzaminus. Labai džiaugiuosi, kaip visi mokiniai išlaiko egzaminus pirmoje eilėje. Šiandien minėdamas profesinę šventę, tituluotas pedagogas dar kartą pabrėžė šio darbo svarbą visuomenėje. Vis dėlto reikia šiuolaikiniam pasauliu tai ištvermės, tos vidinio tvirtumo, nes vis dėlto tas darbas mūsų tikrai nėra lengvas. Ir jis tikrai yra prasmingas. Visom įmanomom prasmėm, tai profesija numeris vienas, ką kiti be jo kalbėtų, nes jeigu mes neišugdom žmogaus, tai ką vertas kunigas, ką vertas gydytojas tada?